Sveiki, aš esu video makio auto original ir kaip matot, mano mikros yra sugėdės. Šiandien lošiu Minecraft'ą ir man yra žiūros lagas. Taigi sustabdau ir pradėsim žaisti. Sveiki, iki biškio sustabdžiau. Tai va, čia mano surevalas ir man surevalina, nes aš filmuoju. Aš prie tokį lagą situacijos. Jau čia dabar darysim modo išbandymus. Jūs. Čia mano daiktai. Ar dar tiek esu radęs. Tai ką man daryti? Nežinau. Tai pažiūrėsiu nuotkį. O dabar sustabdau įtami. Va. Tai gerai. Antrimo lentos. Tiek. Ta. Ką man daryti? Tai va, normalinti. Ir kad pasidalysiu tokį dalyką. Lagi. Lagi. Prašau, kad tik daugiau pažiūrėtų šitą video mano. Va, kaip greitai kos. Gerai, prasuksiu šią video. Gerai, saukiu, pasorink, kad jis prasukau, tada dabar aš bandysiu šitai. Kaip dabar matyt, stabdyti šitą video. Tik, palaukit viską. Sveiki, nepatikėsit, ką aš radau. To jūs pamatysit, reikės geležinio pikekso. Tadam. Negaliu patikėti, kad tą radau. Deimantai ir atstovnas. Man taip lagina, poj prasuksiu lygį. Radau kelis airų. Lygybas ir vandatai. Na tai va, aš turtingas. Uiii. Aironą išnaudoju. Uiii. Taigi. Epizodą baigiu. Sveiki visi. Čia yra Videomakio LT original. Prašau subscribe'inti, prenumeruoti. Komentuoti. Nu ir dalinti šią video. Žiūrėti. Kaip visiems. Tai viso gero. Čia video man aipinę kalbėsiu.